Labas vakaras, sveikinuosi su jumis pirmąją kalendornio pavasario dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Trankiai atšvestos užgavėnės. Komplektacija baigęs futbolo klubas Jonava ruošiasi A lygos startui. Kvietimas atpažinti pažeidėjus. Katė Rainė Kalnietė ir paprasta jos istorija. Ugnis sugadino net kelis automobilius. Jonavos kultūros centras kviečia. Vakar jonaviečiai trankiai varė žiemą iš kiemo. Vakar įvyko tradicinė užgavėnių šventė. Vasario 28-ąją paskutinėje kalendorinės žiemos dieną jonaviečiai rinkosi į tradicinę užgavėnių šventę. Kaip skelbė organizatoriai, vienas žaismingiausių šventės akcentų – persirengėlių eisena. Šių metų tema buvo ubagėlių spacierius. Organizatoriai kvietė įstaigų ir įmonių bendruomenės dalyvauti užgavėnių eisenoje bei turėti pagrindinius akcentus – ubago tarbą ir lazdą. Eisenos dalyviai dar prieš visą užgavėnių balaganą rinkosi prie Jonavos karių kapinių ir išdidžiai, lydimi smalsių praeivių žvilgsnių, žingsniavo per visą miesto centrą iki kultūros centro Homo Ludens parko. Užgavėnių eisena, kad ir negausi, tačiau įspūdinga. Su muzika, dainomis, šūkiais, ubagėlių atributika terbomis ir lasdomis, kaukėmis pasipuošė, žygiavo mokyklų ir darželių, paramos fondo, bibliotekos, neįgaliųjų veiklos dienos centro bei kitų įstaigų bendruomenės. Nuo parke už kultūros centro jau šurmuliavo užgavėnių balaganas ubagų kermošius. Jonaviečiai šventėje buvo laukiami su kaukėmis ir be jų. Visi buvo kviečiami susibėgti, smagiai pasigavėti ir žiemą palydėti. Dalyviai kepė blynus, riebiai valgė, galabijo gavėną ir trankiai varė žiemą. Tradiciškai lašininio ir kanapinio kovą laimėjo kanapinis. Daugiau nei 2 valandas vyko šėlionės, zilionės, mantravonės su balagano pravadnykais, jonės ir aisvos muzikantais bei dainininkais, o ieškantiems geriausių prekių buvo pasiūlyta gausi prekybinė mugė. Iki A lygos starto likus visai nedaug laiko, futbolo klubas Jonava baigė komandos komplektaciją ir ruošėsi pirmam čempionato turui su Marijampolės Sūduva. Donato Vincevičiaus, Mindaugo Čepo ir Artūro Ramoškos treniruojama ekipa savaitgalį baigė draugiškų rungtynių ciklą, su kuriuo užbaigtas ir komandos komplektacijos etapas. Rinkdamasis naujus žaidėjus, klubas laikėsi sąžiningo žaidimo principų ir bendradarbiaudamas su Lietuvos futbolo federacija bei kitomis institucijomis atsakingai tikrino naujų žaidėjų biografiją ir geranoriškai teikė visą informaciją. Šią savaitę Jonavos futbolininkai pradės ruoštis artėjančiam pirmam A lygos susitikimui su Marijampolės Sūduva, kuris vyks kovo 4 dieną. Prieš čempionato pradžią kovo 1-ąją Jonavos žaidėjai, treneriai ir vadovybė susitiko su Jonavos miesto valdžia bei žiniasklaidos atstovais, kuriems pristatė dabartinės komandos narius, šių metų tikslus ir planus. Pasak mero Eugenijaus Sabučio, praeitais metais futbolo klubas žadėjo gerų rezultatų ir nenuvylė. Sabutis tiki, kad ir šie metai klubui bus sėkmingi. Žinau, susirinkote tam, kad na, ir patys save, ir mes jūs galėtume išlydėti į naują sezoną, palinkėti gerų ir skambių pergalių, palinkėti gerų ir gražių žaidimo. Ir kadangi esame filmuojami, tai labai tikiuosi, kad dauguma žiūrovų, kurie žiūrės šitą reportažą apie šitą mūsų susitikimą, tai turėtų žinoti ir išgirsti, kad pirmos jūsų rungtynės bus šeštadienį Marijampolį. Tikiuosi, kad daug kas galės atvažiuoti ir sudalyvauti ir pasirkti už jūs, už mūsų komandą. Praeitais metais, kai buvom susirinkę, tai aišku, sveikino dar kitas vadovas, tai malonu, kad šį kartą galiu ir aš tą padaryti. Tai per tą laiką turėjome nemažai pasikeitimų, tai puikiai atsimenu, kad praeitais metais ir komandos vadovai, ir žaidėjai mums žadėjo, kad tikrai užims ne paskutinę vietą, tai tikrai nenuvylėte, užėmėte tikrai ne, na, kaip naujokam tikrai nėra, nemaža yra ir na, 6 vieta, kiek suprantu, ir 5 vieta galėjo būti, bet na, čia žinot, vis tik sportas yra, tai vis tiek tikrai yra nemaža vieta, tikrai nemažas pasiekimas ir be to pakilote į aukščiausią lygą, tai kaip aukščiausią lygą yra tikrai geras jums pasiekimas. Tai šiandien kartu su mumis yra ne tik tai žaidėjai, bet yra ir komandos vadovai, tai labai smagu, kad visi susirinkote. Na, tokią sveikinimo kalbą aš tikrai nesu jums paruošęs, kad pasakyti ir čia kalbėti pusę valandos, aš aišku
Na, kartuotis tai, kas buvo kalbama praeitais metais, tikrai nenoriu. Visi puikiai žinote, kad žaidimas turi būti sąžiningas, žaidimas turi būti geras, kad, na, kaip žinote ir girdėjote, kas atsitiko su viena komanda, kuriai teko atsisveikinti su aukščiausia lyga, tai noriu tikėti, kad jokios kitos komandos daugiau to nepadarys ir neteks niekam daugiau atsisveikinti su aukščiausia lyga, kad žaidimas bus geras. Labai noriu pasidžiaugti, kad jau nuo praeitų metų mes Jonavoje turime ne tik tai pagrindinį stadioną normalios žolės, bet turime ir papildomą stadioną šalia, kuriame galima ir žaisti, ir treniruotis, tai labai smagu. Na ir iš anksto, žinot, kaip ir visada politikai nori iš anksto kažko pasidžiaugti, tai na, noriu pasidžiaugti, kad nusimato tikrai dar iš valstybės lėšų ir nemažai lėšų toliau mūsų centrinio miesto stadiono rekonstravimo, tai toliau dirbsime šitą linkmę ir stengsimės, kad ir jūs, ir Jonavos gyventojai, ir žiūrovai, jūsų fanai tikrai galėtų ateiti jūs žaisti geromis sąlygomis, na, o mes kaip jūsų gerbėjai žiūrėti į jūs žaidžiančius irgi geromis sąlygomis. Tai va, ačiū labai, kad ateinate, linkiu jums, na, ir šeštadienį, ir visom kitom dienom tikrai gerų pergalių. Futbolo klubo Jonava direktorius Marijus Stankevičius teigė, jo komandai ir šį sezoną keliami aukščiausi reikalavimai. Atvykom susipažinti, norėtum prisistatyti komandą, pilnai treneriai baigė darbą, susikomplektavo. Šiek tiek pokyčių yra, sugebėjom išsaugoti pernai metų žaidžiančius, jonaviečius, pasijungėm lietuvių, pasistiprinom iš užsienio. Apie tai treneris daugiau truputėlį papasakos. Pasirengimas pats vyko gana sklandžiai, į pabaigą jau tuos rezultatus tokius rodom, kur ateity norėtumėm, aišku, norim nugalėti visus ir net kažkokių kitokių minčių neturim. Tai komanda parodė, kad gali tą daryti, o kai pasirodys čempionate, tai planavimas tik laikėlėmė aukščiausiai. Dėkui už pasitikėjimą, nepabandysim, o įsipareigojom nenuvilti ir atiduoti visą save, kad pasiektų kuo aukščiausius rezultatus sporto. Kalbėdamas apie pasiruošimo etapą, vyriausiasis treneris Donatas Vencevičius patikino, kad jis, nepaisant nuolatinio atvykstančių žaidėjų srauto, praėjo sėkmingai. Treneris patenkintas komandos pasiruošimu, tačiau A lyga atsakys į visus klausimus. Čempionatas parodės tikrą klubo veidą. Visų pirma, norėčiau, kad jūs padėkoti savivaldybei ir sporto centrui, kad tikrai sudarė puikias sąlygas ruoštis čempionatui, kur neturėjom problemų, o kaip žinoma, tų problemų su aikštėm, ar ten valymas, ar dar kažkas. Ir tas viskas praėjo sklandžiai. Komplektacija irgi, aišku, truputį, kaip aš sakau, visą laiką treneriam trūksta laiko, bet manau, tikrai pavyko susikomplektuoti konkurencingą komanda, ta prasme, kad norime tikrai įsiterpti į tą ketvartą, kuris yra nepavydinamas jau keletą metų ir pasipildėme, čia direktorius minėjo, liko iš praeitų metų žaidėjų, pasipildėme taip pat 11 žaidėjų naujų, tai dėl to aš sakau, kad to laiko gal truputį trūksta, bet matant vyrų darbą ir atsidavimą treniruotėse varžybose. Po truputį mažais žingsneliais sukame į priekį. Sportą sunku prognozuoti, bet tikrai esu optimistiškai nusiteikęs ir tikrai žadam kovoti kiekvienose varžybose dėl pergalės. Ir manau, kad pajėgus tą daryti. Taip, kad čempionatas parodys tikrą mūsų veidą. Verslininkas, kelių Klaipėdos įmonių savininkas Zigmas Petrauskas, futbolo klubo Jonava rėmėjas, žadėjo ir toliau vykdyti savo kaip klubo rėmėjo įsipareigojimus. Taip pat dėkojo ir savivaldybei už ilgalaikį bendradarbiavimą. Galbūt tikrai norėčiau, pasitaikius progą, ne taip dažnai papuola padėkoti savivaldybei už tokį ilgalaikį bendradarbiavimą su sportu. Tai liečia ne tik tai futbolą, bet ir krepšinį ir kuomet pernai atsirado tokia galimybė turėti tapti partneriu, sakykime, savivaldybės tikrai apsidžiaugėme ir manau, kad mes kaip rėmėjas taipogi savo visus įsipareigojimus
pasiryžę įvykdyti ir įvykdysime, turime įvairių planų, stengiamės sudaryti sąlygas, finansinės tinkamas sąlygas klubo vadovybei, o klubo vadovybė jau turi spręsti žaidėjų ir visas kitas būtinės problemas. Manau, kad pagrindinė akcentą, kaip ir jūs meras minėjo, sąžiningumo tas principas, tai lieka galioti, kaip ir mes esame pasirašę su savivaldybės sutartyje, tą deklaruojame ir tikrai bandysime visais įmanomais būdais skatinti požiūrį ir žiūrovų, ir žaidėjų į sąžiningą žaidimą. Naudodamas jūs progą, tikrai norėčiau pakviesti visus Jonavos gyventojus aktyviau dalyvauti tam viešajame sporto gyvenime. Manau, kad klubą, pats rimčiausias klubų finansinis rėmėjas yra žiūrovas. Ir svarbu tą vietinį žiūrovą mums visiems sukurti tokį žaidimą, kad tas žiūrovas mylėtų, kad ne, jo nelydėtų skandalai, triukšmai, kad jį būtų malonu ateiti su šeima, su draugais, kad tai būtų geras laikų praleidimas, taipogi pasirgti už savo miesto komandą. Norėčiau taipogi merui ir visiems tarybos nariams padėkoti už paramą skiriamą futbolui. Taipogi noriu pasakyti, kad šiandien šiek tiek pasikeičia mūsų finansavimo tą sistemą ir miestas praktiškai apie 60% lėšų, kurias suteikia komandai, gaus atgal per gyventojų pajamų mokestį. Mes šį klausimą nutarėme išskaidrinti. Klubų finansai bus viešai skelbiami puslapyje ir darbo sutartis su žaidėjais surašytus ir mokesčiai bus mokami. Tai bus taipogi toks, sakykim, žingsnis link Jonavos gyventojų, kad jie matytų, jog ir rėmėjai, ir žaidėjai, ir klubas yra atviri, sąžiningi ir bando įdiegti kitokias truputį klubo valdymo, kitokius metodus klubo valdymo. Taip kad, o žaidėjams aš labai norėčiau visiems palinkėti, kad pasibaigus sezonui mes čia šitoje salėje susirinktumėme ne tokie, kaip dabar susirūpinę, truputį susikaupę, kad ateitumėme linksmi ir galėtumėme pasidžiaugti už praėjusį sezoną. Linkiu visiems sėkmės. Šią savaitę futbolo klubo žaidėjams sunkių treniruočių nebus. Bus tikslingas ruošimasis pirmam čempionato susitikimui. Treniruotėse daug dėmesio bus skiriama taktikai bei sužaistų rungtynių analizei. Pirmajame A lygos susitikime su Marijampolės Sūduva, kuris įvyks kovo 4 dieną 15 valandą, futbolo klubo žaidėjai pasirodys jau su nauja apranga, kuri bus pažymėta naujų klubo logotipu bei pavadinimu. Bendrovė Jonavos paslaugos viešina vasario mėnesio pažeidėjus ir kviečia gyventojus juos atpažinti. Prie chemikų 60-ojo namo esančios vaizdo kameros užfiksavo, kaip vyriškis atneša ir prie konteinerių palieka jau jam nebereikalingą lango rėmą. Matomai vyriškis pagalvojo, kad nesulūžęs daiktas bus kam nors reikalingas ir visai pamiršo, kad šalia konteinerių palikti stambia gabarites šiukšles draudžiama. Vasario 6 dieną prie konteinerių esančių šalia chemikų 15 namo juodai apsirengęs vaikinas atnešė du didelius juodus maišus šiukšlių ir juos tiesiog paliko šalia konteinerių. Vaikinas matomai nepagalvojo, kad maišai per dideli ir netilps į konteinerius, o ir kam vargintis, jei gali tiesiog numesti šalia. Vasario 7 dieną prie chemikų 60-ojo namo konteinerių panašų žygdarbį atliko kitas vyrukas. Atnešęs glėbius jam nebereikalingų daiktų ir rūbų, dar juos išrušiavo, paliko šalia konteinerių ir ramia sąžinė pasišalino. Turbūt pamiršo jonavietis, kad nebereikalingiems rūbams Jonavoje skirti tekstilės konteineriai. Vasario 23 dieną prie chemikų 15 namo konteinerių vyrukas ryškiais sportiniais bateliais nusprendė, jog reikia čia įrengti daugiau konteinerių ir ėmėsi iniciatyvos. Šalia metalinių konteinerių pastatė naują kartoninį, o tiksliau šiukšlių atsikratė iškart su visa kartoninė dėžė.
Tarp vyrų didvyrių įsiterpė ir moteris. Vasario 23 prie Kauno 94 namo konteinerių moteris savo nebereikalingus daiktus tiesiog numeta šalia. Svarbu, kad namuose šiukšlės nesimėto, o kas aplinkui, tegul tvarko kiti. Vasario 27 dieną į vaizdo kamerų akiratį papuolė ir vėl šalia chemikų 15 namo esantis konteineriai. Turbūt artėjantis pavasaris vyruką paskatino tvarkytis namus, atsikratyti šiukšlių, tik dėja neapskaičiavo, kad tų šiukšlių bus per daug ir didelis maišas netilps į konteinerio angą. Teko šiukšlės palikti tiesiog šalia. Jonavos paslaugos kreipiasi į jonaviečius ir prašo atpažinus šiukšlintojus pranešti elektroniniu paštu info@jonavospaslaugos.lt. Būkime pilietiški ir rūpinkimės visi, kad mūsų miestas neskendėtų šiukšlių krūvose. Gyvūnų globa tikriausia viena iš tų kelių sričių, kur didėjimas ir gausėjimas kelia tik liūdės ir paniką. Šį kartą jonaviečių pagalbos reikia katytei Rainiai. Šiai katei kokie 5-7 mėnesiai. Prieš kokius porą mėnesių jie atklydo į vieną iš nuosavų kiemų Kalnų gatvėje Jonavoje. Štai tokia trumpa Rainės Kalnietės istorija. Paprastos katytės, paprastas benamės gyvenimas. Gyvūnų globėjai ieško namų, kuriuose Rainė galėtų tapti šeimos nare, mylėtų ir būtų mylima. O kol kas labai reikia kiekvieno iš jūsų pagalbos, nes katei Rainiai Kalnietei reikia vaistų nuo blusų, nuo kirmelių, skiepo ir sterilizacijos. Jei atsirastų norinčių prisidėti ir padovanoti medikamentų, maisto arba kraiko, galite tą padaryti bet kurioje iš Jonavos miesto veterinarijos gydyklų – Ralio gatvėje arba Sodų gatvėje. Taip pat galima kreiptis telefonu 8642-928-700. Nelaiminga ši naktis išpuolė automobilio Volkswagen Golf savininkui. Valstybinė priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba informuoja, jog naktį šalia chemikų 122 namo sudegė lengvasis automobilis. Gaisrininkams atvykus į įvykio vietą atvira liepsna degė automobilis Volkswagen Golf. Gaisro metu išdegė variklio skyrius salonas. Nepasisekė ir šalia stovinčio automobilių savininkams. Apdegė bei nuo karščio apsilydė šalia stovėję automobiliai Fiat Mito ir Opel Vectra. Pranešimas apie degantį automobilį gautas naktį po pirmos 18 minučių. Ugnis sutramdyta mažiau nei per valandą. Pareigūnai atmeta automobilio Volkswagen Golf padegimą. Na, o dabar pasidomėkime, kokius renginius organizuoja Jonavos kultūros centras. Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šiandieną susitinkame su jumis apžvelgti Jonavos kultūros centro renginių repertuarą šiai savaitei. Meno galerijoje kovo 2 dieną 11 valandą Lietuvos moksleivių liaudės atlikėjų konkursas Tramta Tulis. Vietinis turas renginys yra nemokamas. Mažojoje salėje kovo 3 dieną 18 valandą vyks klasikinių ir lotynų Amerikos šokių vakaras pamoka. Užsiėmimai yra nemokami. Meno galerijoje iki kovo 8 dienos eksponuojama Vilniaus dailės akademijos grafikos studentų darbų paroda Žinutė sąsajos. Visus norinčius gauti Jonavos kultūros centro savaitinį naujienlaiškį su renginių repertuaru, kviečiame rašyti laišką elektroniniu paštu info@jkc.lt su tekstu Noriu naujienlaiškio. O visą išsamę informaciją apie mūsų renginius galite rasti interneto svetainėje jkc.lt arba kultūros centro kasoje telefono numeriu 8349-51868. Šiandieną su jumis atsisveikinu. Gero jums vakaro. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokiu orų tikėtis ketvirtadienį? Ketvirtadienio naktį bei pirmoje dienos pusėje kritulių bus mažiau, vėjas ramesnis. Tačiau antroje dienos pusėje bei vakare vėl sušnarės lietus, šiauriniuose rajonuose į lietų įsiterps ir sniego. Temperatūra naktį daug kur sviruos apie 0 laipsnių, diena bus 2-7 laipsniai šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio!